bangos ir labai geras žaidimas Dzūkijos. Jeigu mes taip žiūrime, tai visai nesinėjo Lietuvos Dzūkija už vakar nušlavė tiesiog Šiaulius namuose, o polimas irgi yra neblogas. Tačiau čia jau pirmos atakos metu, kas pastaruoju metu žaisdavo išvykose tiek Eurolygoje, tiek Lietuvos krepšinio lygoje. Na, čia atkovojamas kamuolys Robertas Javtokas. O po krepšiu ir kamuolį Čerį, labai lengvai prasibrauna iki pat pabaigos ir Čerio. Pirmosios, o penktai taškai šilės, pirmasis tritaškis tai buvo, dabar Žalgiris labai lengvai leidžia Pauliui Dambrai. Ulanova puikus perdomas ir čia tiesiog ant lėkštutės kamuolys padėjo. Jomantas, vienas prieš James Andersoną. Na, viską neblogai darė, prasiveržė, bet nepavyksta pataikyti. Čia perdavimas James Anderson. Įspūdingas dėjimas. Ir puikus Vilo Čerį perdavimas komanda. Čerį. Easy kol kas. Vilas Čerį pirmai. Antros minutės pirmajame ketvirtyje. Iš toli Paulius Dambrauskas meta tai. Galbūt čia tik tai vėlgi man taip pat rodo Dambrausko reidas. Martinas Palikienas. Geras perdavimas ir seifičius. Andersonas. Veržiasi pats. Perdavimas ir Simas Sanderis Veni. Sprendimas nepasteisino, čia turėtų būti du lengvi taškai. Taip ir yra, gaudo kamuolį, net nepadaro driblingo, tas Matas Andersonas. Greitas kontra išpolis ir Martinas Palikienas. Pusiau kabliu savo tą pirminį metimą. Iš karto gerai ir paskui gauna dar tokį. Ta vieną sekundę tau ir kainuoja. Dažniausiai brangiai čia leidžia praleisti pro galinę liniją. Dar turės laikyti savo atsakų dūtyje, nebent nenusimti kamulio. Čia idealus Javtoko ir Jankūnė. Jau prieš Juventus 78-70. Čia du taškai. Pirmame aukšte irgi vietų yra gana nemažai laisvų. O čia apie žaidėjas eina kairiau. Geras perdavimas ir puiki Žalgirio ataka. Geras Andersono perdavimas kaip ant lėkštutės. Ir čia jau bus turbūt dėjimas iš viršaus. Džeimsas Andersonas. Čerį. Pakrepšiu Jankūnui. Jankūnas labai lengvai maudo dabar. Pagamitimo, kaip kartais daug kam atrodo, čia lengvi taškai. Turbūt kažkuria prasme galima buvo to tikėtis. Bent jau Žalgirio pergalės tikrai mes galėjome tikėtis. Paliukienas ir Džeimsas Andersonas pučia metimą. Šį buvo varžovas, pakėlęs rankas. Songaila gerai randa Simą Sanderį Venę ir Simas Sanderį 10 taškų jo sąskaitoje. Čia vėl kokie lengvi taškai Darius Songaila. Iš taip pirmas ten 3-4 minutės rezultatas būtų lygus. Oi, čia gražiai. Tomas Dimša. Ulanovas ir čia dar kartelį. Tomas Dimša. Aktyviai. Žalgiris šiame kelinėje leidžia pasireikšti kitiems. Na, Tomas Dimša, super. Šiandien varžovams, Tomas Dimša nereks atakos. Rungtynės taip ir baigėsi. 85-57. Aš komentatorius Paulius Jekelis tariu iki gero jums vakaro.